Seime viešėjo oficialaus valstybinio vizito į Lietuvą atvykusi Švedijos karališkoji pora – karalius Karlas Gustavas XVI ir karalienė Silvija. Švedijos delegacija pažymėjo, kad Lietuva ir Švedija yra brandžios demokratijos šalys, kurias vienyje ne tik Baltijos jūra, bet ir tos pačios vertybės – energetiniai, tvarios plėtros ir saugumo siekiai. Lietuva nuo pat pirmųjų mūsų atkurtos nepriklausomybės žingsnių jautė ypatingą Švedijos ir jo žmonių dėmesį palaikymą ir padrasinimą. Pasak Seimo pirmininkės Loretos Graužinienės, to pamiršti neįmanoma. Šiandien mes džiaugiamės, kad mūsų šalis sieja artimi ryšiai. Visose srityse turime kuo pasidžiaugti. Karališkoji pora Seimo rūmose sutinkama plojimais. Pasak parlamento vadovės, šiuo metu Lietuvos ir Švedijos dvišaliai ekonominiai santykiai klesti ir to įrodymas prekybos apimtys, kurios auga jau ne vienerius metus. Švedija didžiausias investuotojas Lietuvoje. Mūsų šalyje veikia per 150 švedų kapitalo įmonių. Aš padėkoju Švedijos valstybei už pagalbą mūsų nepriklausomybės ištakose pačioje pradžioje, kada Švedija tikrai labai daug padėjo Lietuvai einant mūsų nepriklausomybės keliu. Mes taip pat kalbėjome apie ekonominius mūsų santykius, apie mūsų energetinius projektus, bendrus darbus, taip kad laiko buvo ne tiek daug, bet stengiamės paliesti kuo daugiau temų. Pasak Seimo pirmininkės bendradarbiavimo su Švedija tik stiprėja. Jau šiais metais planuojama, kad pradės veikti elektros jungtis su Švedija Nordbalt, kuri leis mums integruotis į Šiaurės ir Skandinavijos šalių elektros rinką. Švedijai Lietuva siūlo išnaudoti mūsų suskystintų dujų terminalo galimybės. Klaipėdos nafta pasirengusi atlikti transportavimo paslaugas ir mažais laivais tiekti suskystintas dujas iš Lietuvos Švedijos dujų terminalams. Taip pat Švedija kviečiama išnaudoti mūsų potencialą transporto sektoriuje ir prisijungti prie konteinerinio traukinio Vikingas projekto, kuris užtikrintų greitą ir saugų Švedijos krovinių gabenimą per Klaipėdos jūrų uostą, Juodosios jūros bei kitomis kryptimis. Tai yra parodytas didžiulis dėmesys Lietuvai iš mūsų vieno iš pagrindinių strateginių partnerių, nes Švedijos mes turime didžiausias investicijas į Lietuvą ir tai yra labai svarbu tokio aukšto lygio. Svečių vizitas. Tai pagarba Lietuvai. Po apsilankimo Seimo rūmose Švedijos karalius Karlas Gustavas XVI bei karalienė Silvija apžiūri sausio 13-osios memorialą. Švedijos karališkai porai buvo pristatyta Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo istorija sausio 13-osios įvykiai. Karališkoji šeima labai atidžiai klausėsi mano pasakojimo ir uždavė net keletą klausimų. Jie domėjosi, kada buvo barikados nuimtos, kada buvo čia pastatytos, klausė, kada baigėsi blokada, domėjosi apie tai, kada Lietuva galėjo atsitiesti po sausio įvykių. Ir žinoma, džiaugėsi tuo, kur mes dabar esame. Karalienė akivaizdžiai labai, labai domėjosi tais įvykiais. Ir aš asmeniškai padėkoju karalieniai už jų 92 metų vizitą, nes pamename, koks tada buvo svarbus antrasis karališkasis vizitas ir toks pripažinimo, labai stiprus pripažinimo ir paramos ženklas. Karalienė šiaip su atsisakė, man buvo labai malonu atvykti tada ir tai buvo jo didenybės sprendimas. Tai aš padėkoju ir pasakiau, kad Lietuvos tauta nepamiršto, nes tai buvo labai labai svarbu. O čia pačiame memoriale jie žiūrėjo nuotraukas, domėjosi gynybą ir viduje, ir išorėje, ir žinoma, jiems paliko didžiulį įspūdį tą lietuvių tautos dvasios stiprybė ir pasiryžimas ginti Seimą ir tuo pačiu Lietuvos nepriklausomybė. Drauge su karališkaja pora Lietuvoje lankėsi ir Švedijos užsienio reikalų verslo ir inovacijų, gynybos ministrai bei Švedijos verslo delegacija.